Tai ką, mėly draugai, kitoks Dakaras prasideda šiandien. Taip, man tai? Aš manau, taip. Tai va, tai streso buvo, streso dar bus. Man tai nelabai. Jam dar nelabai. Tai tikras, kad čia mūsų vartas? Ne. Grįžtum. Bet mes svarbu pasivaikštum. Gerai, važiuojam. Akumuliatorių gale su Štil. Meilė HD pristato vokiškos kokybės pastiprintos konstrukcijos važiuoklės dalis. Uberis mūsų? Jo, Honda Accord Uberis. Laisvės irgi su mumis varo. 11 minučių. Parašė Uberis, kad ok. Paklausiu, ar 4 mus paim. Nu, nes terbų daug. Honda Accord, kiek terbų tilps?